Sveiki, mėly klausytojai, su jumis aš psichologas Aurimas Gudas ir šiandieną kalbinsiu egzistencinės psichoterapijos praktikę Tatjaną Reznik. Sveiki. Labas, Aurimai. Šiandieną kalbėsime apie jautrumą ir galvoju, kad galbūt kažkas tik tai dabar įsijungia ir klausosi mūsų, tai reikia truputį pareklamuoti kažkaip, kad žmonės užsikabintų. Tai tiesiog pirmas klausimas yra, kodėl yra svarbu apie jautrumą kalbėti? Manau, kad jautrumo tema iš viso yra labai svarbi žmonėms, kadangi jų yra mažuma. Jeigu mes kalbėsim apie jautrius žmonės, tai yra tik tai 20% žmonių jautrų. Kas penktas, tai palyginus tą didžiąją masę, tai yra 80%. Ir dažnai dėl to žmonės labai nusivertina, nes jie nežino, kad jie yra jautrus. Jie save mato kaip mažiau konkurentiškus, negalinčius pakelti streso tam tikras būsenas. Jiems reikia ilgiau atsistatyti ir dėl to jie pradeda kažkaip blogai apie save galvoti. O ta kita dalis, kuri žiūri į tokius ypatingai stiprius ypatingai jautrius žmonės, tai žiūri juos kaip į keistuolius. Ir dažnai tą etiketę rezultatą prilimpa prie jų ir sakykime, tie jautresni žmonės mažiau gyvenime net gali ir pasiekti vien dėl to, kad jie vaikšto su tą etiketę, kad jie kažko negali. Bet iš tikrųjų, jeigu pasižiūrėti iš kitos pusės, tai jautrus žmogus, jis yra daug daugiau apdovanotas. Jisai gebantis pastebėti daug dalykų, kuriuos pražiūri mažiau jautrus žmonės. Aš šiandien gal juos vadinčiau atspariaisiais. Taip. Kad būtų aiškiau. Įdomu tai, kad jautrus žmonės atspariuosius dažniausiai vadina storaodžiais. Aha. O storaodžiai vadina jautresni žmonės jautruoliais. Arba plonaodžiais. Ir tokia gaunasi kaip kova tarp jų maždaug, bet iš tikrųjų dažniausiai tie atsparieji nelabai nori būti tokie, kaip jiems atrodo silpni ar drovas, irgi apie tai šiandien kalbėsim, ar tai yra tas pats. O pavyzdžiui, tas jautresnis žmogus, jis dažnai nori atsikratyti to jautrumo ir kodėl apie tai šiandien svarbu kalbėti, kad jeigu žmogus supras, kaip su tuo gyventi ir sugebės adaptuotis, tuomet jisai pamatys visai kitas gyvenimo spalvas ir gebės prisitaikyti prie to gyvenimo ir tiesiog pajusti, kad vis dėlto tas jautrumas yra dovana. O paminėjai, jeigu tu esi jautrus žmogus, tu gausi naudos iš to, ypač dėl to, kad, pavyzdžiui, būna žmonių, kurie nežino, kas su jais yra blogai ir paskui kaip toks nusiraminimas ateina, aš jautrus, pasirodo, kas čia yra su manim. Ir tai nėra kažkokia liga, tai nėra kažkokia diagnozė, tiesiog žmogus yra jautrus ir tiek. O kokia nauda yra nejautriem žmonėm, kodėl vertėtų klausyti? Iš tikrųjų, abiems grupėms reikia klausyti, nes nejautrų žmonės, jie vis tiek gauna savo naudos iš jautrų žmonių, kadangi jautrų žmonės dažnai būna geri kompozitoriai, geri aktoriai ir tiesiog, aš noriu sakyti, be mūsų, nes aš pati priklausau šitai grupiai, be mūsų pasaulis būtų netoks įdomus, netoks spalvingas be abejo, nes mums labai būdingas kūrybiškumas. Taip. Ir dėl to iš tikrųjų mes sukuriam labai tokią gerą nuoširdžią atmosferą dažnai. Su mumis smagu būti kartu. Bet mus reikia suprasti. Taip. Iš vienos pusės tas reikia suprasti irgi. Aš kaip jautrus žmogus turėčiau pranešti kitam žmogui apie tai, kad aš esu jautrus. Čia kaip veganai, visiems sako, kad jie veganai. Tas dalykas iš tikrųjų reikalingas tam, kad kitas žmogus suprastų, kaip su tavim komunikuoti ir neįsižeistų. Nes jeigu aš, tarkim, bendrauju per ilgai, aš fiksuoju labai daug dirgiklių, o tai yra pagrindinis tas ypatumas mūsų, kad
mes labai imlus dirgikliams ir nuo to pavargstame. Nuo to patampame dirglesni ir kitiems žmonėms atrodom kažkokie neaiškus. Keistokie. Aha, ką tik kalbėjom, ką tik buvo viskas gerai ir staiga žmogui reikia pailsėti. Tai gal aš kažką netaip pasakiau, kas su tuo žmogum tarsi negerai. Tai jeigu va toks atsparusis supras, kad taip, tai čia jautrus žmogus, taip jis tuoj pailsės, atsigaus, pagaus tą balansą ir mes toliau galėsim su juo puikiai komunikuoti. Tai iš tos pusės iš tikrųjų verta suprasti, kaip veikia ta psichinė sistema pas labiau jautrius žmonės. Tai, kad tu paminėjai, tai man labai asocijuojasi su žodžiu intraversija, nes yra žmonės ekstravertai ir intravertai ir tuo gali save diagnozuoti, ar tu esi vienas iš jų, vienas iš intravertų. Tai, kad pavyzdžiui intravertai labai stipriai pasižymi tuo, kad atsigauna būdami vieni. Jiem reikia bendravimo kaip ir ekstravertam, bet mažiau. Ir tas yra tam tikras kiekis, nuo kurio pavargsta jie. Ir intraversija stipriai susijusi su jautrumu, kad daugiau intravertų yra jautrų žmonės, bet taip pat yra ir ekstravertų jautrių žmonių. Įdomu tai, kad tarp tų 20% ypatingai jautrių asmenų yra ir intravertai, ir ekstravertai pasirodo. Tai vėlgi jie pasidalina 70% yra intravertai ir tik 30% ekstravertai. Tai galima būti ir ypatingai jautrių ekstravertų, kuris nori žmonių, nori komunikuoti, bet jam vis tiek reikia to poilsio, vis tiek reikia to atsigavimo. Todėl jautrus žmogus nebūtinai bus intravertas. Taip, bet toks keistas derinys, man atrodo, ekstraversijos ir jautrumo, tai atrodo toks, kad jisai nuolat gyvena, tai per daug stabdį užspaudęs, tai nueina į vakarėlį, tai vėl jam ten per daug ir vėl kažkur slepiasi, tai taip įdomiai. Vat kodėl mes apie tai šiandien ir kalbam, dėl to, kad jeigu žmogus žino, koks aš esu, kaip veikia mano visa psichinė sistema, nuo ko aš pavargstu, kokie yra mano poreikiai, tai aš galiu adaptuotis. Tai aš žinau, kada aš pailsėsiu, kada aš brėšiu ribą. Vat dėl ribų irgi noriu paminėti, kad ypatingai jautriems žmonėms svarbu brėžti ribas. Taip. Ko jie dažnai negali, nes bijo konflikto. Bijo, kad su jais toliau nebebendraus, jeigu jie nebrėžtų ribų. Bet jeigu jie jų nebrėž, tai jie bus iš esmės nelaimingi, nes pastoviai jausis išsekę, galbūt net ir išnaudojami, nors taip gali visai ir nebūti. Todėl, kaip sakoma, šventa vieta ilgai tuščia nebūna, ar ne? Jeigu žmogus mokės save pateikti pagarbiai, savo šitą ypatybę pateikti kitam žmogui su pagarba, visų pirma, jis turi pats ją gerbti, pats suprasti, pats priimti savo. Tai tuomet tikėtina, aišku, būna žmonių visokių, bet didžioji dalis irgi tai žiūrės su pagarba. Nes aš kažkaip galvoju apie tą nervų sistemą, kuri jautriem žmonėm yra greitai tokia persikraunanti, tokia, per daug tarsi tų dirgiklių ir jam reikia nuo viso to pabėgti. Tai jeigu žmogus žino, kad gyvybiškai svarbu yra žmogui atsitraukti nuo žmonių ir jeigu tu kvieti jį vakarėlį, vėl kur bus tų dirgiklių gana nemažai, tai reikia suprasti, kad jeigu atsisako gerbti jį, kad jisai ne dėl to, kad nedraugiškas, dėl to, kad jam fiziškai neišeina, jam kankynė būtų nueiti ten, kur tu įkvieti, tai tiesiog pagarbos reikia. Taip, iš tikrųjų, atsparieji kažkodėl kartais, todėl, kad jie nesupranta, vertina tuos jautriuosius kaip tokius nedraugiškus, kaip paminėjai. Ir iš tikrųjų, ir tuos mūsų jautriuosius tas irgi kartais skaudina, kaip aš nedraugiškas, aš buvau tau draugiškas ilgai, bet aš tiesiog negaliu kažkur nueiti, nes aš tiesiog pavargęs, arba aš, pavyzdžiui, dirbau visą savaitę ir man tiesiog tas savaitgalis yra būtinas. Tai aš manau, kad iš
viso labai svarbu, aišku, tiek ir atspariems, tiek ir jautriems, bet jautriems ypatingai laikytis to režimo 8 valandos miego, 8 poilsio, 8 valandos malonumai, taip. Tačiau ypatingai jautriems irgi reikia žiūrėti, kadangi jiems gali reikėti daugiau valandų miegoti. Ir kai žmogus apie save vėlgi nežino, jis pradeda save kaltinti. Aš per daug miegu, galbūt aš kažkoks tinginys, kodėl kiti gali, o aš negaliu, aš pradedu nusivertinti. Na ir iš tikrųjų, paskui iš to nusivertinimo aš save ir patikiu tai pasauliui, blogai apie save mąstant. Na ir be abejo, tas turi vienokias ar kitokias pasekmes, aš galiu nepretenduoti kažkokį darbą. Taip, ir kalbant apie darbą, aš turiu irgi suprasti, kur aš galiu dirbti, o kur aš negaliu. Taip. Jeigu, tarkim, mano jautri klausa, aš negalėsiu lempjovį dirbti, tarkim, ar ne? Tai ir negaliu pykti ant darbdavio, kuris man nesuteikia sąlygų, kad aš kažkaip negirdėčiau to garso, ar ne, nors ten kaip ir yra tos ausinės, bent jau turėtų būti, ar ne? Ar ausų kištukai. Ausų kištukai, kažkas slopinantis garsą. Tai vėlgi, nieks tavęs apšokinėti neturi. Tu turi pats rinktis, pats žiūrėti, kas tau yra, kas tave mažiau sekina, ką tu gali pakelti, bet ir tuo pačiu metu reikia suprasti, kad jeigu aš pradedu per daug visko vengti, tas man trukdo adaptuotis. Tai yra, jeigu aš visiškai vengiu žmonių, jeigu aš jau užsidarau, jeigu aš jau pradedu komunikuoti vien per kompiuterį, ar ne, tai iš tikrųjų toliau stabdo mano kažkokį progresą apskritai gyvenime. Bet sakyčiau, čia toks kraštutinumas jau būtų, kada visiškai užsidarai nuo kitų. Kai žmogus patiria labai daug dirgiklių ir nesupranta, kaip kitaip gyventi, tai galiausiai jis ir turi tokias pasekmes. Bet aš galvoju, mes čia labai stipriai įsivažiavom jau į tą patį jautrumo tą temą ir nepristatėm visgi, kas yra jautrumas, arba kitaip sakant, kaip žmogui atpažinti, ar jisai jautrus ar ne? Yra daug testų iš tikrųjų jautrumui nustatyti, bet tokių paprasčiausias būdas tai žiūrėti, kaip jūsų organizmas reaguoja, pavyzdžiui, į kofeiną. Taip. Jautrus žmogus išgėręs didesnę kofeino dozę iš karto pajus, kad jam plaka širdis daug greičiau, kad jam gali prasidėti rankų tremoras. Jisai gali jaustis per daug susijaudinęs kažkoks fiziškai. Jisai gali blogiau miegoti automatiškai. Jisai daug jautresnis vaistams, jis dažniausiai jaučia visus šalutinius jau efektus vaistų. Bet kas, pavyzdžiui, irgi gerai pas jautruosius, kad jie dažnai pastebi organizmo pokyčius tam tikrus, dar neprasidėjus kažkokiai, tarkim, ligai. Ir dažna situacija, kai nueina pas gydytojus ir tyrimai dar nerodo, kad per anksti, kad kažkie pokyčiai ten rimti yra ir į žmogų tokį pasižiūri kaip labai neurotišką, kuris jau savo prisigalvoja problemų. Hipochondrikas. O paskui po kažkurio laiko paaiškėja, kad iš tikrųjų jau kažkie procesai pradėjo vykti. Taip. Ir tada ir tas žmogus pyksta, kad taigi aš buvau pas gydytojus ir kažkodėl tyrimai neparodė, jis pradeda abejoti, gal ne tie tyrimai buvo padaryti ar ne. O gydytojai kaip ir iš kitos pusės nieko irgi negali pasiūlyti kažkokiu vaistų ar gydymo būdų tokiu atveju, kai tyrimai nieko nerodo. Kaip dar dėl kitų bruožų jautrumo? Kadangi jau paminėjau, kad jautrus žmogus labai jautriai reaguoja į visus dirgiklius, tai jam tai irgi yra rodiklis. Tarkim, kadangi kaip vyksta pats procesas, mūsų smegenys apdorojo daug daugiau dirgiklių. Jeigu kažkaip labai paprastai apie tai kalbėti, tai žmogus įėjęs į kambarį mato žmonės,
tarkim, ar ne, baldus, na ir dar kažkokius niuansus. Bet jautrus žmogus įėjęs į kambarį pamatys kitų nuotaikas, kokia vyrauja atmosfera. Jis tiesiog visų kūnų jaus, kas ten vyksta, jis supras, ar jis ten nori likti, nenori likti, galbūt jo kūnas sureaguos į tai, kažkaip vėlgi ta širdis pradės greičiau plakti, vėlgi galbūt šaltis pradės krėsti, labai jautriai galima pajusti agresiją. Dar kitas žmogus, tarkim, tiesiog, kad tave žiūri, bet tu jau gali jausti, kad, na, kažkaip kažkas ne taip, kažkas tvyro. Ir jeigu, tarkim, žmogus ir pasakys, aš matau, ar ne, kad kažkas galbūt negerai ir jam pasakys, ne, tau tik taip atrodo, tu čia per daug jautrus. Tai vėlgi, visai aš nepykstu, taip. Tai jautrus žmonės tai dažnai gali išbalansuoti, nes jiems tikrai pradeda atrodyti, kad su visais viskas gerai, o aš čia pradedu išsigalvoti ar ne kažko. Aš kažkaip, kai tu apibūdinai tą įėjimą į kambarį, tam tikrą, aš kažkaip pagalvojau apie kempinės tokį palyginimą, kad tarsi kempinė sugeria viską. Taip, iš tikrųjų geras labai palyginimas, nes tikrai atrodo jautrus žmogus sugeria visą aplinkinę, atrodo energetiką, jeigu taip galima net ir pasakyti, kas viskas aplinkui vyks. Mes jaučiam kvapus, mes girdim garsus ir visą tai mūsų smegenys turi apdoroti. Tai jeigu, pavyzdžiui, atspario žmogus smegenis apdoroja tokią mažos apimties informaciją, ar ne, tai jautrus žmogus turi apdoroti labai didelį kiekį, tai logiška, kad nuo to reikia paskui pailsėti, ar ne? Taip. Kad vyksta toks persikrovimas, ko iš tikrųjų jautrus žmonės turėtų saugotis, tai to persikrovimo. Jie turėtų reaguoti į tai, kada man gana. O vat, reagavimas į tą aplinką, kaip jautrus žmonės reaguoja į tokius piktus žodžius, į kritiką, pavyzdžiui. Su kritika tai iš viso atskira istorija, labai jautriai. Dažniausiai į kritiką reaguoja žmonės visi, dauguma, nesakysiu visi, dauguma, ar ne, bet jautrieji ypatingai, nes jie ir taip stengiasi pritapti, ir taip, jie dažniausiai būna labai sąžiningi, labai atsakingi žmonės. Ir kai jie dar išgirsta kritiką, jie jau nežino, kaip čia išsiversti, jau ką padaryti tokio, kad aš būčiau idealus. Nes kadangi mūsų kultūroje, tai, aš žiūriu į tai kaip neigiamą iš tikrųjų dalyką, labai akcentuojama į tai, kad mes turim būti idealūs kažkokie, kad mes turim būti labai konkurencingi, mes turim būti atsparus stresui. Ir jautriam žmogui tai yra iš tikrųjų didelis iššūkis. Taip, bet yra pliusų ir tiesiog tos pliusus reikia išnaudoti. Tai tam, kad žmogus suprastų, kokius jis turi pliusus, tai jis turi išsiaiškinti, iš viso su savim susipažinti. Taip. Kad pasirodo gerai, gal aš netokia atspari stresui, gal aš negaliu valandą laiko pykti su kitu žmogum, nes man reikės paskui savaitės atsigauti. Bet, pavyzdžiui, aš esu savo profesijai labai pagaunanti subtilius dalykus, aš matau tai, ko kiti nemato, aš galiu tą panaudoti kitur. Tai aš labiau kūrybiška, tarkim, ir panašiai. Tai. O vat apie rūbus pagalvojau. Gali, pavyzdžiui, vilnonis rūbus nešioti? Ne. Taip, tai va čia vienas tokių irgi bruožų, pagal ką galima atskirti. Nes duria, ne? Ir duria, ir net apykaklės, kai kažkokios yra megztukų, jos irgi, pavyzdžiui, dirgina, aš irgi, tarkim, negaliu.
Ir iš tikrųjų, pagal mažus vaikus irgi galima atskirti, kiek jie yra jautrus, kai jie negali nešioti kai kurių rūbelių. Tai iš karto supranti, o vaikas matomai ypatingas šio klausimu ir tada pradedi stebėti. Nes jautrus vaikai, jie vis dėlto skiriasi nuo tų mažiau jautrių. Jiems reikia daugiau saugumo jausmo. Juos labiau reikia skatinti kažką daryti, bet kartu dažnai būti su jais kartu. Vat, pavyzdžiui, kaip jautrius vaikus pratina prie darželio būna. Tai atveda į darželį, jisai kartu su mama tarkim būna valandą tam darželį, taip vaikštama kelias dienas, paskui po truputį vaikas yra paliekamas, tai ten 15 minučių, 20, paskui tas valandai paliekamas vaikas, kol jis galiausiai pripranta. Tai iš tikrųjų tokia taktika yra tikslinga taikyti ir kitose srityse, tai yra netgi suaugusiems žmonėms, nes pavyzdžiui, dažnai ir suaugęs žmogus, jisai bijo kažkur nueiti, tai galima irgi pasinaudoti šitą tiesiog strategiją, paimti draugą, paimti, nežinau, šeimos narį, tiesiog padėti adaptuotis toje situacijoje, toje atmosferoje ir paskui žmogui tampa saugu, ramu ir jis gali toliau pats vienas, sakykime, kažkur eiti. Taip po truputį tiesiog, kad adaptuotis, nes būna dažnai, kad su tais darželiais, kad tiesiog pirmą kartą nuveda, palieka visam laikui ir verkia labai daug vaikų. Taip, galime iš tikrųjų padaryti tokią labai didelę traumą vaikui. Todėl tėvams reikėtų šitą dalyką žiūrėti taip gana atsakingai, nes traumuoti vaiką yra labai iš tikrųjų lengva. Jeigu tu matai, kad tavo vaikui reikia saugumo jausmo, tai nereikia iš jo daryti kažkokio super vaiko, kuris dabar, kaip tėvai įsivaizduoja, turi išaugti atsparus, todėl aš jį mesiu į kažkokias aplinkybės ir jis kažkaip ten turės adaptuotis. Ne, mes tiesiog sutraumuosim, pavyzdžiui, jautrų vaiką ir rezultate jisai suaugęs turės daug problemų. Nes taip gali būti, kad tėvai yra atsparus ir jie galvoja, aš tai galėjau, kodėl mano sūnus, vaikas, kodėl to negali. Ir tiesiog reikia priimti tą faktą, kad kai kurie net nejautriem tėvam gimsta jautrus vaikai kartais. Kartais, tačiau dažniau gimsta irgi jautrus vaikai, nes vis tiek jau daryti tyrimai, kad tai yra tas genetinis komponentas, tas jautrumas ir pas jautrus vaikus mažiau serotonino atsakančio už saugumo jausmą, ar ne? Už pasitenkinimo jausmą. Tai dažniausiai tėvai irgi turi tokią ypatybę, todėl jiems tas vaikas suprantamas gali būti, tačiau kartais yra toks noras padaryti, užauginti vaiką geresnį nei aš, stipresnį nei aš, ar ne, atsparesnį nei aš. Ir va šičia galima paslysti šitoje vietoje. Facebook'e nemažai rašau apie jautrumą ir vieni populiariausių tokių komentarų būna, bet kaip sunku būti jautriam, čia labiau prakeikimas negu kad palaiminimas ir panašiai. Ir netgi kelis įrašus specialiai dariau, kad akcentuoti tas stipriasias jautrumo pusės, bet vis tiek tų komentarų pasitaiko, tiesiog žmonės kažkaip labai neigiamai būna nusiteikę ir nenori tą šviesiąją pusę žiūrėti, tai gal pakalbėkime apie tai, kodėl visgi naudinga yra būti jautriam, kokios yra tos tokios teigiamos jautrumo pusės. Tai kaip ir sakiau, jautrus žmogus yra labiau kūrybiškas. Tai jeigu aš žinau savo stipriasias pusės, tai aš ir einu į tą pusę, kur aš galiu realizuoti save, taip, realizuoti, išnaudoti tas galimybės. Mes jautrus pastebėm daugiau dalykų negu atsparieji. Tai ar tai pliusas, ar tai minusas, ar ne? Jeigu mes daugiau pastebim, pavyzdžiui, kaip psichoterapeutai ar psichologai, mes galim labiau padėti žmogui. Taip,
tai čia tokia kaip super galia. Aš, pavyzdžiui, jeigu rinkčiausi psichoterapeutą, tai tikrai jautrų norėčiau išsirinkti. Taip, jautrus žmogus iš tikrųjų geriau supranta jautrų žmogų. Tačiau čia irgi toks yra jau mano pastebėtas niuansas, kad ne visi jautrų žmonės yra empatiški žmonės. Nes jautrumas gali ir susiformuoti dėl kažkokių vėlgi posttrauminių dalykų. Taip. Todėl žmogus gali būti labai jautrus savo atžvilgiu, bet visiškai neempatiškas kitų atžvilgių. Ir dažnai jautrų žmonės, kurie tuo pačiu ir yra empatiški, ar ne, jie žiūrint į tokį žmogų galvoja, kad jis tiesiog nepagalvoja, kad tai pasakė. Jie kažkaip bando jį visą laiką pateisinti. Kol supranta, kad iš tikrųjų, žmogus tos empatijos turi labai mažai. Ir iš tikrųjų čia problema, nes per tą laiką, kol jie bando suprasti tą kitą žmogų, juos gali labai stipriai sužaloti. O kokių dalykų jautrų žmonės turėtų vengti labai stipriai? Žiūrint, apie ką mes kalbam. Kadangi tas jautrumas, jisai yra vis tiek skirtingas. Taip. Net pas tos 20%. Aš sakyčiau, toks kaip spektras yra, kad nėra taip, kad arba tu jautrus, arba nejautrus, bet yra kažkokiai diagramai, ten tu kažkokiam taške esi. Taip, tai bet kuriuo atveju visiems jautriems žmonėms, tai turbūt vienas toks universalesnis būtų saugoti save nuo apkrovos. O jau toliau kiekvienas turi suprasti, kas jam ta apkrova yra, kas tie yra stimulai, kas yra tie dirgikliai būtent jam. Tai čia vienas toks universalus. Kitas, aišku, yra gerai išsimiegoti. Nes miegodami mes atsistatome, todėl būtinas tinkamas laikas parinktas miegui. Geriausia, aišku, čia iki 11 valandos pabandyti užmigti. Jautriems žmonėms gal net ir iki 10, nes kuo daugiau mes miegame, kuo mes anksčiau atsigulame, tuo mažiau kortizolio mūsų organizme. O kadangi pas jautriuosius ir kortizolis yra dažniausiai šiek tiek virš normos ir greitai susijaudinę mes tokį antplūdį to kortizolio turim, tai reikėtų save šitoje vietoje, aišku, saugoti. Mažiau gerti kofeino, stimuliuojančių kažkokių energetinių gėrimų. Mokėti atsipalaiduoti. Taip, mokėti atsipalaiduoti, tai čia yra faktas. Aš sakyčiau, netikinti žmonės, jiems padeda meditacija. Jeigu mes kalbėsime apie tikinčiuosius, tai yra malda. Bet yra ir krikščioniška meditacija. Aš daugiau apie tai, kad kiekvienas pasirenka tą savo atsipalaidavimo būdą, bet norėčiau tiesiog paakcentuoti, kad jis yra būtinas. Būtina susigrąžinti tą balansą, kad tu galėtum tiesiog funkcionuoti, būti darbingas, būti produktyvus, būti laimingas, nes jeigu aš jaučiuosi pastoviai sudirgęs, pavargęs, išsekęs, aš noriu atsiriboti nuo žmonių, tai kažin ar ten labai daug laimės to pojūčio. Tai sakytum, kad jautrūs žmonės mažiau atsparūs stresui? Tikrai mažiau atsparūs stresui. Ir reikia daugiau laiko atsistatymui nuo to streso. Ir kas, pavyzdžiui, kalbant apie darbus, reikia irgi žiūrėti, kokią profesiją tu renkiesi. Jeigu ten yra labai konkurencinga aplinka, daug stresinių situacijų, tai, ar tu būsi joje labai sėkmingas, didelis klausimas. Ir aš kažkaip galvoju apie sąžiningumą. Jautrūs žmonės labai turi sąžinės balsą tokį garsesnį negu kad visi kiti. Ir jeigu jo darbe kažkaip reikia slėpti mokesčius ar kažkaip taip kažką tokio nelegalaus daryti, kas sąžinės balsą tik tai padidintų, tai tokie darbai nelabai tinka jautriesiems. Ne, visiškai netinka, jie dėl to pergyvens, pradės perdegti ir galiausiai sudegs ir iš viso ypatingai jautri žmonės labiau linkia, aišku, į perdegimą ir depresiją.
Tai ar direktoriaus vieta būtų gera jautriam žmogui? Žiūrint, kam vadovauja tas direktorius, žiūrint, kokį kolektyvą jis savo susirenka, nes, tai yra nebūtinai jau, jeigu tu esi jautrus, tai reiškia, kad tu negali būti vadovas. Gali tu būti vadovas, bet jeigu tu esi samdomas vadovas, tai žiūrėk, kur tu eini, žiūrėk, su kokiu kolektyvu tu susidursi ir ką tu išgyvensi kiekvieną dieną. O galbūt tu surinksi savo kolektyvą, su kuriuo tu galėsi sukurti tokią mikroklimatą nuostabų, kur tu į darbą eisi ir tu tik tai pasipildysi jėgomis, o tu gali ateiti į darbą ir tiesiog išeiti ir jaustis, kad tu tiek esi pavargęs ir sekęs ir kitą dieną nenorėti į tą darbą eiti, ar ne? Aš nekalbu apie tai, kad mes turim visą laiką būti kažkokios euforijos būsenoj, mes turim būti pastoviai laimingi ir atsparieji irgi visada kažkokie laimingi, ar ne? Jie atsparus viskam, tai viskas pas juos gerai. Ne. Visi mes turim skirtingų tų situacijų gyvenime. Tiesiog reikia rinktis ir žiūrėti, kaip aš galiu elgtis toje situacijoje, kaip aš galiu save pasaugoti. Pasaugojimas šiandien tas žodis, kurį aš norėčiau turbūt daugiausia paminėti, reik save saugot. Ir saugojimas tai yra ir apie ribų brėžimą, ir pasaugojimas yra apie balanso atgavimą, pabuvimą su savim, ar tai meditacija, malda, tiesiog vienatvė. Tai, kas tau padeda. Tiesiog žmogus turi tai atrasti. Kas jam yra priimtina. Saugot, bet ne per daug saugot, kad neužsidarytum visiškai savyje. Taip, jeigu per daug užsidarysi, iš tikrųjų, kai kurias situacijas, į kai kurias, kaip čia net pasakyti, kažkur mes turim šiek tiek versti save kažką padaryti, bet ne per daug. Tai vėlgi yra tos dvi kategorijos, kur vieni save per daug verčia būti kažkokio stresinėje aplinkoje. Ekstravertais, tokiais atsparaisiais. Taip, nes jie nori lygiuotis, jie galvoja, aš nebūsiu blogesnis už kitus, tai aš ten daugiau padarysiu, jeigu net už kitą tą atsparo, pasekmes visada dažniausiai jisai turi, ar ne? Bet yra ir tų, kurie randa tai kaip pasiteisinimą. Aš esu jautrus, tai aš galiu tada nedaryti. Ir kai nedaro per daug, jis ir negali adaptuotis. Tai vėlgi reikia ieškoti to vidurkio. Kaip ne per daug save nuvarginti, bet kaip ir neužsidaryti nuo pasaulio visiškai. Čia kalbėjom apie direktoriaus vietą, tai aš bent jau asmeniškai nelabai įsivaizduoju, kad direktorius jautrus gali vadovauti kokiai nors tenai 10, gal tiek nebūna, bet kokio 1000 darbuotojų kažkokiai firmai, nes yra tas posakis toksai, jeigu tai kainuoja tavo ramybę, tai per brangu. Tai tiesiog tas ramybės matas turėtų būti svarbesnis, kad pinigai nėra taip svarbu kaip tavo ramybė, jeigu tu esi tokioj pozicijoje, kas gal sunkiai įsivaizduojama jautriam žmogui, tai gali būti, kad tu aukoji savo miegant tiesiog dėl to, kad jautriai reaguoji į darbuotojus ir naktį tiesiog neužmiegi, tai gali būti, kad tik tai laiko klausimas, kiek tu ten būsi tokioj pozicijoje. Bet jeigu vadovauji kažkokiai mažai firmeliai su 10 žmonių, ar netgi dar mažiau tokioj pozicijoje, tai aš manau, kad netgi labai geras direktorius gali būti dėl to, kad tau nėra per daug žmonių ir tu esi tas, kuris išklauso. Jeigu kažkoks žmogus nejautriam žmogui ten sako, kava neskani ar ką, tai kitas direktorius ten ir nekreips dėmesio, skonio reikalas sakys, o kitas rūpinsis ir tokiam kolektyve smagiau dirbti dėl to, kad yra atkreipiama į kiekvieno žmogaus poreikius. Žinai, kalbant apie didelius kolektyvus, kaip pasakyti, 1000 žmonių, tai iš karto pagalvojau, kaip galima apeiti sistemą. Tai yra dažnai, jeigu įmonė labai didelė, tarptautinė, tai ten yra tie tarpiniai vadovai, kurie atlieka tą juodą darbą, ar ne? Ir tada tu susikoncentruoji į kitus dalykus.
O kas liečia mažesnės, aš esu pastebėjus, kad tikrai nuo vadovo labai pasijaučia koks kolektyvas. Nes dažnai vadovas ir pasirenka žmonės, jeigu mes kalbėsim apie tos personalo vadovus ar ne, kurie pasirenka tos žmonės. Nes vis tiek dar kalbas ir su direktorium. Taip, tai sakykime, jeigu vienam bus visiškai vienodai, koks tu žmogus esi, bet tu man darysi gerą pelną, tai aš tave priimsiu, ar ne? O kitas sakys, ne, toks žmogus gadins visiems nuotaiką, tai mažės kitų darbingumas ir galbūt aš pagalvosiu, ar tave paimti. Arba aš surinksiu tuos visus atspariuosius, gal net ir tokius, kurie turi mažai vertybinių dalykų, ar ne, kurie tiesiog dirbs, darys tai, kas jiems bus sakoma ir mane tenkins toks rezultatas. Tai vėlgi, čia labai priklauso nuo to, kaip aš žiūriu į darbą, į kokia yra mano vertybių sistema, tai pagal save dažnai ir pasirinku aš tos žmonės. Ir aš kažkaip dar pagalvojau apie mobbingą. Tokia gana dažna problema būna darbe ir klientų esu turėjęs, kurie su tuo yra susiję ir tiesiog būna priversti darbą keisti dėl to, kad skundžiasi ir vadovybė nekreipia dėmesio, nes, pavyzdžiui, tas žmogus, kuris mobbingu užsiema, jis neblogas darbuotojas. Ir tiesiog manau, kad su jautriu žmogum tai jisai kaip nors spręstų tą problemą arba stabdytų, arba netgi išmestų iš darbo, kuris mobbingu užsiema. Jo, čia iš tikrųjų šita problema yra, bet vėlgi, ką mes galime su to padaryti, tai klausimą, kurį peržiūri valdžia ir arba kreipia į tai dėmesį, arba ne. Taip, mūsų dabar teisės sistema gina, ar ne, nukentėjusius, tai čia jau yra gera praktika šitoj vietoj, tačiau kiek žmonių kreipiasi. Daug kas bijo. Daug kas bijo ir jeigu tu iš esmės jau nukentėjai nuo mobbingo ir ypatingai jeigu tai jautrus žmogus, tai jam tęsti, eskaluoti tą konfliktą visiškai nesinori. Jis nori greičiau atsigauti, pamiršti ir kažkur pasišalinti arba keisti darbą, ar ne? Tai va šičia tai sakyčiau tokia kaip ir spraga, žmonės neskatinami su tuo kovoti. Daugiau ypatingai jautrų žmonės to bando susitvarkyti patys. O kaip tu manai apskritai dėl konfliktų su jautriais žmonėm? Nes aš asmeniškai labai esu linkęs jų vengti ir girdžiu tokių mokymų, ten reikia pakovoti už save, tai kažkaip man geriau, aš ramiau miegu, nusileidžiu kažkaip ir išvengiu tų konfliktų. Kartais jie tokie, ten, jeigu darbe kyla, nelabai jų išvengsi, nes vis su to žmogum ten kažkaip mataisi, vis stengiasi kaip draugiškiau, bet ne visą laiką pavyksta. Kaip tau su tuo? Žinai, aš visą laiką, man patinka visų pirma toks pasakymas, tu nori būti teisus ar laimingas. Tai va šičia ir sveri. Ar tai yra tikrai svarbu ir tai įtakos kažką tavo gyvenime paskui ar kažkokią situaciją, ar tai tiesiog savęs sekinimas. Mūsų laida jau artėja į pabaigą ir tiesiog gal paklausčiau, ko norėtum palinkėti klausytojams. Aš norėčiau iš tikrųjų, kad žmonės pradėtų domėti šitą temą labiau, ypatingai tie, kurie atpažino šiandien save ir iš tikrųjų skatinti žmonės, jeigu jie mato, kad saviugdos knyga nepadėjo. Labai siūlau pasiskaityti, susižinoti, jeigu mato, kad sunku brėžti ribas. Nes vis tiek, tas įgūdis, jis jau atsiradęs pas mus ir kažką staigiai pakeisti vien susižinojus informaciją yra labai sunku. Tai aš vis dėlto žiūrėčiau kaip tokią galimybę eiti pas psichologus, pas psichoterapeutus ir padirbėti, nes iš tikrųjų gyvenimo kokybė gali labai smarkiai pagerėti. Todėl šiandien turbūt toks mano būtų palinkėjimas geriau save pažinti ir nenumoti į save ranką. Priimti savo jautrumą, gerbti savo jautrumą,
tai tada ir jį sugebės gerbti ir priimti kiti, o jeigu ne, tai mes jūs tiesiog eliminuosim iš savo gyvenimą. Mhm. Tai ką, ačiū klausytojam, kad klausėte, atsisveikinam, su Dievu. Ačiū.